Natūralūs procesai kiaušidėse ir gimdoje yra kontroliuojami vadinamųjų gonadotropinių hormonų. Šie hormonai išskiriami pagumburyje ir skatina liuteinizuojančio bei folikulų stimuliuojančio hormono gamybą smegenyse esančioje posmegeninėje liaukoje. Jie kontroliuoja lytinių hormonų, estrogeno ir progesterono gamybą kiaušidėse. Ciklo metu ovuliacija dažniausiai įvyksta vieną kartą. Jos metu subrendęs kiaušinėlis palieka kiaušidę ir keliauja į kiaušintakius. Po lytinio akto į makštį patekę spermatozoidai pirmiausia pasiekia gimdą, po to kiaušintakius. Jeigu įvyko ovuliacija, čia jie gali sutikti išsilaisvinusi kiaušinėlį. Jei nors vienas spermatozoidas prasiskverbia į kiaušinėlio vidų, įvyksta apvaisinimas, o nėštumas užsimezga tik apvaisintam kiaušinėliui įsitvirtinus gimdos gleivinėje. Tačiau jeigu manote, kad jums dar neatėjo tinkamas laikas susilaukti vaikų, nėštumo galite išvengti net ir po nesaugaus lytinio akto ar nesuveikus kontraceptinėms priemonėms. Išgėrusios Escape metodo skubiosios kontracepcijos tabletę galite išvengti neplanuoto nėštumo. Jo sudėtyje yra levonorgestrelio, hormono, kuris naudojamas daugelyje kasdien geriamų kontraceptikų. Escape metodas veikia tokiu pačiu principu kaip ir įprastinės kontraceptinės tabletės, tačiau jau po lytinių santykių. Levonorgestrelis laikinai sustabdo arba pavėlina ovuliaciją, atidėdamas arba blokuodamas liuteinizuojančio hormono lygio pakilimą. Todėl kiaušinėlis lieka kiaušidėse ir nesusidaro sąlygos jo apvaisinimui. Taip skubiosios kontracepcijos tabletės padeda išvengti nėštumo dar prieš jam užsimezgant. Kiaušintakiuose spermatozoidai gali išgyventi dar kelias dienas, bet jei per tą laiką neįvyksta ovuliacija, nesusidaro sąlygos kiaušinėlio apvaisinimui. Tai yra priežastis, kodėl skubiosios kontracepcijos tabletės negali būti lyginamos su aborto piliule. Priešingai, Escape metodo tabletė gali padėti išvengti aborto arba neplanuoto nėštumo, jei išgeriama kuo skubiau ir ne vėliau kaip per 72 valandas po nesaugaus lytinio akto arba nesuveikus kontraceptinėms priemonėms.